Labas rytas, mėlyjeji. Štai nagrinėjau, skaičiau komentarus, kurių negaliu išskaityti visų, nes gyvenu aktyvų gyvenimo būdą, bet šiandien prisiverčiau ir perskaičiau. Ir kokią išvadą aš padariau? Padariau tai, kad mes iš tikrųjų nežinome, kaip veikia mūsų imunitetas. Taigi trumpai pakalbėkime apie tai ir čia reikėtų galbūt pateikti 3 pavyzdžius. Tai yra laukiniai gyvūnai, mes žmonės ir placebo efektas. Ir panagrinėkime tai, ką valgo laukiniai gyvūnai ir ką valgome mes. Ir tada suprasime, kas yra placebo efektas. Taigi žiūrėkime. Gyvūnai, kad ir kaip sparčiai laukiniai gyvūnai naikinami medžiotojų, jie vis tiek išlieka ir jie, kas įdomiausia, neserga. Jie nenaudoja vaistų. Žinot, kodėl jie nenaudoja vaistų? Todėl, kad maistinės, vaistinės medžiagos sudaro jų ir taip pat ir maitinimosi racioną. Tarkime, ne visos, aš tikiu, žolelės, tai karviai ar elniai yra skanios. Tačiau jisai žino, kad reikia valgyti ir kažkokias tai neskanės žolelės, nes jos jų organizmą gydo. Ir todėl jie daugumoje neserga. O jeigu vis tik ir suserga, tai jie žino iš savo praktikos, kokias žolelės suvalgė, jie sulaukia efekto. Ir jie taip save išsigydo. Dabar pažiūrėkime į mūsų maisto racioną, ką mes valgome. Jeigu tie žmonės mano amžiaus dar atsimena, kai nuvažiuodavome mes į kaimą, tai pas savo močiutes, babytes, kamaroje rasdavome begalę visokių džiovintų vaistažolių, uogų, grybų ir taip toliau, kurie sudarydavo ne tik vaistinį racioną, bet ir mūsų kasdieninio maisto medžiagos. Tas žoleles senoliai naudojo kaip galbūt prieskonius, kaip arbatas ir jie naudoja jas kiekvieną dieną. Ta prasme, jų maistinis racionas taip pat buvo sudarytas ir iš vaistų. Tos žolelės yra vaistai. Pažiūrėkime, kas sudaro mūsų racioną dabar. Apie žolelės mes jau pamiršome, dar kai kas galbūt primena, kad reikia išgerti ramunėlių, prisirinkti liepžiedžių žiedų ir viskas. O didžiąją dalį sudaro kas? O didžiąją dalį sudaro tiesiog nuodai, nes tas maistas, kuris dabar parduodamas parduotuvėse, tai iš tikrųjų yra ne kas kitas, o nuodai. Paimkime populiariausius dalykus, tai galbūt majonezą, margariną, sasiskas, šitas pjaustytas dešras, čipsus. Tai jų visų pagrindą sudaro tiesiog neaiškios kilmės riebalai, kurie pagardinti visokiais tai cheminiais junginiais, pagardikliais, paskonikliais, konservantais ir visa kita, ką bendroje sumoje galima būtų pavadinti tiesiog kancerogenai. O kas yra kancerogenai išvertus iš anglų kalbos cancer? Tai yra vėžys, genai tai yra kilmė. Taigi bendroje sumoje mes valgome vėžio sukėlėjus ir tai vadiname mes maistu. O tikrojo maistinių ir gydomųjų medžiagų mūsų organizmas jau nebegauna, kuris anksčiau ateidavo su maistu. Ir kaip mes papildome šitas maistinių medžiagų trūkumą? Mes vartojame vėlgi chemiją, tai dabar vadinasi maistiniai papildai. Ta prasme, vietoj to, kad mes savo organizmą iš tikrųjų valytume, mes jį dar labiau užteršiame. Taigi, vietoj maistinių medžiagų mes dabar valgome nuodus. Dėl to mes ir sergame iš tikrųjų. O dabar pažiūrėkime placebo efektą. Ką tas reiškia? Placebo efektas tai yra tai, kada tavo organizmas suveikia taip, kaip ir gamta sukūrė. Gamta sukūrė bet kokį gyvą organizmą, taip ir žmogaus organizmą išgyti pačiam. Jo imunitetas sugeba išgyti pats, jeigu jisai teisingai maitinamas. Taigi, čia placebo efektas tai yra mokslų įrodytas pačiai farmacijai labai nenaudingas dalykas, bet jisai egzistuoja ir tai yra mokslų patvirtinta. Reiškia, kaip žinia, farmacija kuria vaistus nuo visokių ligų, kurias dažniausiai tie vaistai ir sukuria tas ligas. Nesvarbu. Taigi, tarkime, paimkime kokią nors ligą, nesvarbu kokią, bet ta prasme, kai farmacija kuria vaistus, tai jie juos tyria, testuoja ant žmonių, paima grupę žmonių ir
pusiai tos grupės žmonių suleidžia tikrą vakciną, tikrą vaistą, o kitai pusiai suleidžia tiesiog vandenuką. Ir įdomiausias momentas būna tai, kad iš tikrųjų suleidus tos cheminius vaistus kažkiek tai išgyja tų žmonių, kurie panaudojo tikrą vaistą. Bet įdomiausias dalykas yra tame, kad išgyja ir tie žmonės, kuriems tas vaistas nebuvo suleistas. Ką tai parodo? O tai parodo, kad kiekvieno iš jūsų organizmas pats savaime turi galimybę ir sukurtas taip, kad jisai pats save išgydytų. Tačiau kodėl nevyksta šitas dalykas dabar? Kodėl mūsų organizmas negali pats išsigydyti? Tai sugrįžkime prie to, ką valgo žvėriukai laukinėje gamtoje ir ką valgome mes. Žvėriukų racionas sudaro tikras geras maistas, kurio dalį sudaro vaistai, tikri vaistai natūralūs. O kas mūsų racioną sudaro? O mūsų racioną sudaro cheminiai junginiai ir dar tiesiog nuodas. Iš čia ateina mūsų visos ligos. Taigi, kada senoviai žmonės tiesiog kaip maisto dalį naudojo tokius dalykus, tai dabar mums yra įteikta, kad šitie dalykai neveikia, o veikia tik tai cheminis vaistas, kas yra didžiausias melas. Nes sveikas žmogus, jeigu jisai valgys grybą šitą, įtrupins savo maistą, ar gers arbatą tokią, kuris valgys vaistažolės įtrupintas į maistą, jisai tiesiog nesirgs, jisai bus sveikas ir nepirks vaistų. Ir mokesčiai sumažės, kadangi tu nepirksi vaistų, tu nemokėsi akcizų už tos vaistus. Tai tu ne tik farmacijai ir gydytojui esi nenaudingas, bet tu žalingas ir visuomeniai. Todėl valdžia ir farmacija bet kaip neigs liaudės mediciną ir aukštins šitą cheminius vaistus, ko pasekoje žmogus dar labiau sirgs, dar labiau pirks tos cheminius vaistus. Aš jums galiu parodyti dabar vieną pavyzdį, kurį jūs tikrai pripažinsite, kad jis egzistuoja ir čia išnagrinėsime, kaip veikia vaistai. Tarkime, visi turbūt turėjote, daugelis žmonių turėjo izžogą ir gėrė tos vaistus nuo izžogos. O tų vaistų pagrindinė sudedamoji yra tiesiog soda. Tu praryji sodą, jinai sureaguoja su rūgštim, gaunasi gazas, išeina ir tavo liga atseit dingo. Tai čia liga nedingo, jinai tik tai neutralizavo rūgštį, bet židinio, dėl ko atsiranda ta izžoga, tas rūgštingumas, tai nepanaikino. Tai va taip veikia dabartiniai vaistai. Jeigu jie vieną gydo, tai sodino kitą. Ir taip mes sirgsime be galo. Kuo toliau, tuo daugiau. Bet štai jeigu mes sugrįšime į gamtą ir pradėsime naudoti natūralius vaistus, juos naudoti jau ne kaip vaistus, o kaip savo maisto racioną, tokių dalykų niekada nebus. Taigi štai, ką jums reikia žinoti. Jeigu kažkam reikia čiagos, aš jos turiu. O kur vaistinės, jūs visi žinote.